tonight, we'll see the Golden State Warriors as they play against the Portland Trailblazers at Moda Center. Checking out the Trailblazers, Game 3, a bitter loss. These home fans hoping they can rally back and provide something to cheer about this time around. And after losing the first three games of the series, certainly not the position they'd hoped to find themselves in as we approach Game 4, needless to say. Now looking for a win simply to stave off elimination. So what's the mindset, Chet? Man, this is where your pride's got to kick in. Are you kidding me? You cannot get swept. This is where you have to dig in, dig down deep. Are you going to win the series? Probably not. But. Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš, Bartas, ir mes žaidžiame NBA. Oh, yeah, for sure. That's what I like to hear. Come on, let's get out there. Let's just give these fans a shot. Up to us to show them what we got. Kaip matot, mes su Kiuriu nusiteikę laimėti, baigti šitas serijas ir pereiti į finals. Tikrus finals, ne konferencija, bet tikrus finals. Ir jo, šiandien koncentravę žaidžiam ant Hall of Fame, 7 minučių laikotarpį, tikrai bus žiauriai sunku. Ok, pas mus yra Zyli centras, kas šiek tiek neįprasta yra, nes aš pribadęs, kad kitas ten. O, oh, Kiuri, o! Oh! Oi, oi, oi. Blokas. Ne. Nu, nieko tokio, nieko tokio. Ai, jisai sumės baudas, jisai gerai meto baudas. Wow, prometa. Nu, jau vienas taškas, tai nieko baisaus nėra. Oi, tu savo abi prometi. What the hell? Laisvas, A su pliusu. A su pliusu, pataikom dvitaškį. Ko mums tikrai reikėjo? Gerai. Susikaupiam. Nes nepušinam metimų, tiesiog būnam susikoncentravę, nes dabar bus daug mažiau minučių. Blem. Blem, prasigėdžia. Gerai, duodam pasą. Va taip, atgal ir asistas dar. Va taip reikia pradėti kėlinį. Žiūrėk, jau 6 minutės. Čia blemba bus tikrai, tikrai bus spaudimo, nes kai tiek mažai minučių, tai ir įdomiau žais bus. Aiktų namas. Ne! Blemba. Kodėl mūsų žmogus toks lėtas? Mums reikia greitį jo gerinti. Žiauriai reikia. Nes kaip matot, suvis greičio neturi. Azylė. Ai, nu nieko nepadarysi. Gera gynyba buvo tiesiog ir nepasipriešinti tokiu atveju. Jo, okei. Lillardas. Lillardas tai tikrai, manau, bus nusiteikęs trau komandą. Bet Curry, mes turim fucking Curry, kuris gali pataikyti clutch neįmanoma. O, oh, ai, ai, tu neįdėjom, ai, tu nam, ai, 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 tu nevykelis. Čia kaip gėda, kai neįdėdė krepšį. Blokas. Gera gynyba buvo. Nu, gal nelabai gera, bet svarbu nepatai. Ir wow, kaip gerai stamina. Sumažėjo, eina savo. Curry. Va tokį Curry mums reikia. Va tokio Curry mums reikia dabar. Vat ką reiškia NBA 2K gynyba. Galėtų taip gynybą padaryti geresnį. Bent jau ant kompo tai taip šūdina gintis yra, žinokit. O, gerai. O, gerai, gerai. Pirma bauda. Pataikom. Mes baudas vis dar gerai mėtydom. Bet turim dar geriau pradėti mėtyti. Prametam baudą. Vaka, Hall of Fame, geez. Eik to Hall of Fame. Barnsas.
Šaunuolis, šaunuolis. Galvojau, nepataikysi, bet vis dėlto pataikė. Gerai, 3 taškai. 2 asistai. Kol kas sunkiai, sunkiai mes žaidžiam, bet reikia bandyti gerėti ir... Wow, aš... Vat šito, nes... What the fuck? Kaip jau... Tis... Treneris iš esko. Oba! Va, dar vienas asistas, šaunu, šaunu. Asistų mums tikrai reikia rinktis, nes pergalės ateina per asistas. Kaip jie tik gerai mėto 8% klumos. Gerai, oba. Eik tu namas, nu. Nu blemba, kodėl mes apšudinai mėtam? Turėjo blokas. Vėl. Azylį. Gerai, man reikia senelės. Be jos aš nepraeisiu. Eik tu savo senelę, tai jau geriausia visų laikų. Na, žiūrėkit, gryna, geriausia dėlė, eik tu namas. Va taip, va derinys atliktas. Iki galo. Ne. Šaunuolis. Vienas taškas tik tai. Liko 2 minutės. Oi, Kiuri šovė, tik Kiuri gali šaudyti tokius metimus. Gerai, 15-16, laimim. Gerai, mes point guardo pozicijoje žaisim. Kiuri sudinam Thompsonas į Gudalą, okei. Mūsų suolas tikrai stiprus yra. Eik tu namas, nublemino. Jei tikrovė, tai žymiai būtų geriau gintis nei tai. Iki galo. Čia geras. Eina savo, 8-7 ir vėl pasikeitė. Eik savo. Namas ir vėl lyčiai. Eik tu savo, va ką reiškia Hall of Fame. O dabar jaučiasi Hall of Fame'as tikrai. And one. Ai, beveik, gerai. Bent vieną pataikyk, mum jau tai bus pažanga tavo. Va, jau gerai, jau gana man. Jei aišku pataikysi, tai dar geriau bus. Jei pataikė, šaunuolis. Šaunuolis, gerai. Ginamės mes, mums reikia gintis dabar. Bent šiek tiek apsigint. Žiūrėk, Lillardo nieks nesustavė, gerai, kad ne ant vonder. Lillardas tikrai, matau, trauks komandą. Bet prameta baudą, kaip ir mes. Tai bent jau mums gerai, lyderiai prameta baudas. Čia gerai. Gerai, mes išeidinėjom, tai mūsų kamuolys. Žiūrėk. Kas čia per Hansoną buvo? Šūdas įstraumuotas. Wow! Kam tu metėjai tokį metimą? Tu gi centras. Įdomiai. Gerai, Hebra, mums reikia apsiginti, mes neapsiginam niekada. Tai bauda, tai dar... Ant tų mano žodžių, karočia. Bent prametė. F raidė. F to fucking serious. Nėra. Bet galėjo pataikyti. Bet tai F raidė eina namas. Kobe Bryant'as tikrai lengvai mėto, kodėl mes negalim.
tiek, kad mums toks šūdinas dabar pataikymas visiškai. Ir dar pralaimėjimą 4. Susiemam. Visi, ir aš tuo pačiu. Man irgi šūdą malu dabar visiškai. Pataikymas blogiau nei baudos dabar. Nėra. Šaunu, šaunu. Kas čia? Ir pataikė. Ir pataikė. Barnsas, tritaškį. Eik tu savo. Eik tu savo, gražina įtampą žaidimui. Nėra. Eik tu namas. Bent jau good shot defense. Tai jau bent tiek motyvuoja. And you know, I'll be interested to see how much he's got left in the tank. I mean, that performance had to take a lot out of him. Yeah, but you know what? 3 taškai. Ai, 3 taškai, va taip, 3 taškai smeigiam, pagaliau. Galvau, nebus jau. Bet pataikom šiaip ne taip. Šaunu. Šaunu, gerai. Ginamės, Hebra, ginamės. Nėra. Puiki gynyba vėl. Dar tritaški. Ai, na, na, kodėl toks šūdinas? Tai tikrai dė, what the hell. Ai, jiems tik gal labai. O, tu, mes tiek baudų turim, kodėl aš nežinojau to. Bet jis prameta. Eik, eik, kas ateina. Hensinas. Du centrai. Įdomu, įdomu, technika čia įdomi. O, to hell, jis du blokus vienu metu davė. Du blokus. Eik tu savo. Dėkui Dievui. Dėkui Dievui. Va taip, dėjimai iš viršaus ir įsiveržėm į priekį vėl. Eina savo, va čia tai suspaudimų žaidžiam. Taškas taška nueina, man patoks krepšinis patinka. Eina namas ir vis tiek pataik. Gerai. Kiūri, kur tu dingai? Gerai, Hensinas, laisvas dėjimas, bam. Šaunuolis, šaunuolis, tu esi mano šaunuolis. Nulį reboundų turim, čia nieko gero. Pati kur mano čiūvas nubėga? Mano čiūvas kažkur nubėga toliausiai, nesuprantu, kodėl ne. Kiūri! Dva įdėjimą! Ai, šaunuolis, ai, šaunuolis, va čia tai malačius, nebus, nebus, vos nekliuvo, tu namas. Gerai, vienu laimėm, čia matau bus, eina, šiktkai bus. Just being physical and you know, make the right plays and then hopefully put ourselves in good position to win. You've got to match that opponent's intensity, Steph. Thanks for the time. Guys. Thank you, Doris, for that interview and we'll see you back here. Baigėsi du keliniai, matot, jam 1:40. Spaudimai, įtampa, tikrai viskas yra ir čia bus nerealios rungtynės, aš jums garantuoju tai. Kažkas nerealaus, šiandien man buvo tokios patinga. Nu, nervuoja, aišku, nervuojasi žaizdamas, bet iš tikrųjų žiauri fainas yra. Nes, nu, nežinau, tiesiog man patinka tokie. Gerai, grįžtam. Po dviejų kelinių, trečias kelinys, jų kamuolys. 40-41, laimi.
and he has one steal to his credit as well. And Clark, he's just done a great job. O, grynas, dėjimas. Ne dėjimas, jis svarbu pataikė. Ir Cam 3.40, va čia tai gerai buvo. Gerai, dabar reikia pradėti gintis, Hebra, stengiamės, viską darom, ką tik galim. O, namo. Ir dar, ei, tu savo, čia geras buvo. Nieks, visi paleido į tas vis tiek, pribėgo. Plumlee, ne, jamės. Gera gynyba, puiku. That's what we call good defense. Yes, my brother. Easy jump shot, easy, easy. 5 jau taškai persvara. Puiku. Dar viena gynyba. Kiuri, Kiuri, Kiuri. Jie tai mautą turės to jums. Eina savo, gerai. Gerai, žaidžia man patinti. Grynai, kam tu baudavai, taigi aš geroje gynyboje buvau. Jau pas mus sodina Barnsą, Thompson. Ai, Thompson! Ai, tu va čia tai derinys bus, aš Thompsonas Kiuri. Ir jeigu da... Eik tu. Golden State moving the ball around. Azili the pass to Kerr. To the middle, here's King. Oh, and one. Ai, beveik. Beveik, gerai. Turim atsirevanšuot baudas. Points, mes lyderis, 60. Nu, čia normaliai čia. Excellent release, puiku. Puiku. Kiekviena bauda yra svarbi šitam žaidime, žinok. Dar vienas. Puiku, abi baudas sumetam, šalta krauviškai ir gražinam tą 5 taškų persvarą. Gerai, susikaupiam. Aminu, jisai geras. Puiki gynyba, Ezili. Ezili, tu esi mūsų dabar gelbėtojas. Po kažkiu kiek apgynė, Kiuri. Thompsonas, žiūrėkit. Thompsonas. Jeigu dėlą, kokiu tu meti? Aina, savo nereikia, reikia dar vieną pasą. Labai jau sunku mes bandėm. Gerai, keičiamės, pasikeičiam. Savo poziciją žaidėjus skinam. Kova, nepataiko. Eina savo. Gerai, gražinam atgal, Kiuri. Man reikia biškį senelį. Oba, šaunu. Šaunu, šaunu, pabandyk. Nu, bent jau pabandyk. Gerą šitą senelę pastatė, tai galiu pagirti. Vis tiek, mes ir juos uždarę esam. Kol kas gynamės, okei, Plumlee, ne. Nema, pagaliau pataikė, time-out'ai. Ai, nu, pratinga, mes dar šitą time-out'ą nei vien nebuvom paėmę. Labai gerai, geras, treneris mūsų man patinka. Get free open outside shots. Supratau, bet čia ne dabar man. Gerai, mūsų taiklumas koks? Iš 11-6, tai neblogas. Baudas iš 4-3, 3-3 iš 2-1. Turnoverių neturim, reboundų ko tai neturim, blokų neturim. Visai kitoks žaidimas dabar pavirta. Ne, bet taip gali dominuoti visose vietose. Eina savo. Gerai, dvai greičiai. Ok, prasideda. Viskas, focus guys, focus. Outside, Davis. Here's Vonleh.
Yra Lillardas. O ką jisai laisvas šūdas. Ir jau 5 taškų persvyra, buvo 7. Aba. Aik tu kokį gesą. Eina namas. Grynui penkta bauda. Aik tu namas. Vėl grįžta spaudimas. Taj Gibson's checked in for the Trailblazers. Henderson comes in for Myers Leonard. Barcis, davai. Bliaštis Keimenas gal jau 8 blokus turi, jei nedaugiau. Ei, tu nublemba, nu tai... Kaip tai neapsiginus, tu sėčius. O, davai. O, šaunuolis pagaliau. Taikį, gerai, vėl gražinam taškų savo serijas. 5 asistai, 16 taškų. Šis taškų gavome daugiau šiek tiek gavome. Bet, žiūrėsim. Per Thompsoną mums reikia žaisti. Nėra. Oh, davai, highlight. Trys šiam. Eina sau, va taip va reikia pavaryti. Trys šiam dėjimą. Gerai pataiko jie vėl, bet eina sau, kokį judesiuką gyvenime nebuvom padarę trys šiamės. Iki galo vėl dėjimą, nuvertėm priešininką. Traukiam komandą, traukiam į pergalę. Ir ištrauksim, tikrai. Mes turim laimėti. Oi, kas, nebaudokit taip Lillardą. Anas gali end one padaryti. Bet man patinka, jisai baudas kaip prameta. Jis nenau, kiek jų baudų prametė. Aik, tu savo vėl prametė čiuos. Kiūri grįžo. Šaunu. Kiūri, aš mačiau, kad jis... Oi, negera klaida. Lillardas mes. Puiki gynė. Po taikio. Aik tu namas. Per tokią gynybą žmogus pataikė. Ketvirtas kelnys, 7 minutės, lemiamas. Susikaupiam. Iguodala, 3 taškai. Ai, tu per traumą matai, nieko negali padaryti. Nereikėtų jo leisti, jeigu jis negali žaisti pilną pajėgumą. Eik tu namas. Baudagi, eitų pakartojimą pažiūrėtum, iškart baudą uždėtum. Pirmas reboundas. Duodam Curry. Iguodala. Pagaliau pataiko. Šaunuolis. Mums reikia. Kiekvienas taškas dabar svarbus. Gerai. Susigaupiam. Ezili. Puiki gynyba buvo. Kiūri pataiko reikalingą metimą. Šaunuolis. Taimautas, akivaizdžiai taimautas, jiems reikia kažką keisti. Puikiai žaidžia. Blokų manija pas mus yra dabar. Puikus centras Ezili, tikrai geresnis už tą Hensoną, ar kas buvo, ar Bensonus, ką žinau.
Tikrai daug kartų geresnis, aš jį gerbiu dėl to. Čia jau prasiveržė. Warriors timeout. Ok, dabar duos gal Curry Vilnių, neapgynė. Gerai. Aina namas nebus. Pataikėm, pataikėm. Šaunu, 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 bam. Šiam 7, šiam 3, pataikėm dar vieną dvitaškį reikalingam. Gerai, nesikeičiam, aš geriau įimsiu, ką galiu aš gin. Nu, ne visą laiką galiu, bet stengiuosi. Nėra. Kovokit, šaunuoliai. My niggas. Gerai, nes... 3 oškai! Ai, kaip mes galėjom jos... Nuim motivaciją jiem, ne? Pataikydami. Paskubėjom, matot, mes nesam catch and shoot labai jau. Aik tu namas. Namas. Gerai. Midrange'as, mūsų vieta, mūsų vieta. Taip, taip. Mum reikia dabar pataikyt pradėt. Gerai. Toliau gynyba. 4 minutės. Labai lemtingos, daug ką galiu nureikšti. Gerai. Iguodala. Nėra turnover, nėra. Pataiko, šaunuolis. Šaunuolis pataikė reikalingą tikrai metimą. Gerai. Ok, kodėl aš taip toli nuo jo. Mes savo priešininką kol kas neutralizavom. Gerai, neskubam. Žiūrėk. Oba. Grynas. Iki galo, spin biški, spin. Bauda išprovokuota. Šaunuolis, dabar žinok, tau reikia būti klatš ir sumest. Pirma yra. Ir kokie keitimai, ne pas mus, apie mus įgudelą. Barnsas, gerai, Barnsas irgi geras, aš nieko nesakau. Jis tai tikrai geras. 3 minutės, mes laimim. 8 taškais, bet laimim. Nu koks nesveikas, pripažinkit. Nesveikas centras čia yra. Čia yra nesveikas centras, kokį jisai pataik. Blokus duoda kaip. Gerai. Gibsonas. Lillardas. Paskutinės sekundės, jie meta priverstinius metimus, nes mūsų gynyba yra žiauriai gera. Geras. Nieko to, kad pataikė, bet buvo geras. Gynyba gera, buvo viskas. Ne, jam davim duos metimus tuos, davim mes tuos, kur nepatogus įgyvėjo. Gerai, atgal. Barnsas, gyvo vieta. Ką mes at, ne mes atsikovojom. Kokį metimą, yes, gali dabar jau rodyti taip. Laimim man 8 vis tiek, neatleidžiam jiem daugiau. Gerai, Lillardas. Lillardas tikrai nusiteikęs rimtai. Nepataiko. Yes. Pataikom, viskas, jie timeoutą ima, 10 taškų persvara, liko 2 minutės, mažiau nei 2 minutės. Eina savo, jeigu mes pasimsim tai su pergalė. Eina savo, Curry. Gerai, Curry. Tu žinai, ką tau reikia daryti ir ką man reikia daryti, visi turim stengtis dabar. Per kelias sekundės taškų spaudė.
3 taškai. Aik tu ir prametam tokį reikalingą metimą. Bet labai reikalingas buvo metimas. Nėra. Nėra. Kiūri. Šaunuolis. Mes jau, man atrodo, pasiekėm. O, dėjimą. O, juk tu savo kokį dėjimą. Ho, ho. 10 taškų liko minutė. Mums reikia dabar nerealiai pasistengti gynyboje. Nerealiai pasistengti. Gerai, kritiškai negeras pataikymas, negeras pataikymas. Bet ką padarysim. Ok, gera, protinga bauda, protinga bauda. Pirma komandinė, tai žinai, mums ne problema. Ilgas, pirma, šiaip netai pataiko, šiandien baudoje labai tragiškai mėto. Bet, šitą sumėtė, not bad. Fury. O, atgal du taškai iš karto, ho, ho. 1000 fanų, aiškiai, čia highlightas buvo. Ir vėl jam įtampa, jie nervuojasi, jeigu jie pralaimi, jie namo važiuoja. Jūs pradėt, kad aiškiai namo važiuot 4-0 serijas pralaimėt. Fanų akivaizdai. Čiuči! Ko? Ką? Ką? What the fuck? Gyvėme tokios baudos nebuvau gavęs. O čia tai keista, gyvėme tokios baudos nebuvau gavęs. Aik tu namas, pataikė atrytą. Aik tu namas, jie grįžtų į žaidimą. Ai, jau dabar priverstinės baudas darys. Gerai, tempiam laiką. Tegul. Tegul bauduoja, jie tiek laiko sudegino, kad priverstinė daugiau. Davai, Zylė. Viena. Vieną baudą pataikė jau pasiekimas. Fanai visi reikinio. Šaunuolis. Šaunuolis, bent vieną. Gerai. Jie timeoutų nebeturi, mes dar 3 turi. Todėl mums reikėtų neimti jų. Nėra. Nėra. Kiūri. Midrange'as. Nepataikom. Nu, bet jau viskas, jau laimėjom. Laimėjom, Lillardas, jau viskas. Pats nervuojasi viskas. Tegul pataiko, nu ir kas, nu ir kas, jau nelaimėsi. Bauduos, Kiūri. Kiūri, bauduos, atidurnas, Kiūri. Paskutinis vietas sąrašį, kurį bauduot norėtų. Net mane anksčiau reikėtų neį, nes jisai daug geriau už mane mėto baudas. A, jie tai maudai nebeturi, viskas. Sio, laimėjom. Laimėjom, ponės ir ponai, jų fanų akivaizdoj. Mes juos patiesėm. Ir jo, keliaujam NBA finalus dėl titulo laimėti antrus metus. Pagarba, tikrai, tikrai pagarba čia yra. Žaidėjom, jie pabaigoje tikrai parodė kario dvasę, tikrai kovojo iki paskutinio. The Warriors, Finals, Champions, Warriors. Lillard, visi eina namo, išvažiuoja, viskas. Ir daugiau nebežais iki kito sezono pradžios. Jo. Čia yra konferencija, yes. Konferencija, champions, baby. Esam konferencija, champions. Kiūri, matot, laiko šitą dalyką. Ir jo. Mes esame champions. Ir kiek čia kas points padarė? Lillardas 2-2. Mes 30, taiklumas, na, pusė velnio. Vienas blokas, 5 asistai, matot, mažai visko buvo, nes mažai laiko žaidin. Bet jisai 2 asistų tiek sugebėjo. Gynyba čia gerą parodėm, iš 21-9 pataikė, gerą gynybą demonstravom, tikrai prieš jį.
Ta. Dabar labai įdomu, prieš ką mes žaisime finalas. Niekaip, nes neįsivaizduoju. Labai bus fain. Bet tikrai, vertas buvo rungtynės dėmesio čia. Tikrai buvo. Gerai. Laukiam. Taip įdomu, kas bus mūsų priešininkai. Kas tie bus išrinktėjai, prieš kurios finalas bus. Kaposimės prieš juos, iki galo kovosim. Eina savo. Bet kai šokas, kad Klyvlandas nebepateko pas mane. Aš galvoju, tikrai jie bus garantuotai viskas. Nu, žiūrim. Bostono Celtics. Prieš Celticsą. Mesgi fucking, aš prieš juos anksčiau pas juos žaidžiau. Eina savo. Na gerai, prie Celticsus bus finalai. Eina savo, čia tikrai vienas iš keiščiausių mano play-offsų matytų. Ha, aiškiai dabar, aiškiai pataikom, kai jau nebereikia. Nors ne. Ir gavom kokių tributų? Negavom nieko. Turbūt po play-offsų gausim. Matot, va, mūsų džemšius maksimalus. Atletą reikia dar pakelti dviejais. Daug greitesnį busim, inside reikia būtinai, defender, nu daug reikia kelti. Bet kol kas negam, playoffs. LeBronas Jamesas buvo lyderis, bet jie abu iškrito kažkaip tai. Ir Durantas, ir Polas, tai dabar kas... Pas juos Hoffordas, tai what the fuck, tai kas pas juos... Kas pas juos iš lyderių? Smart? Jisai? Aš nujaučiu, kad šitie play-offsai bus lengvi. Čia buvo sunkiausia mūsų dalis. Dabar jau liko lengviausia tik tai. Tai štai vietą ir baigia epizodą. Jeigu patiko video, spausite like, dengtis draugais, komentuokite, prenumeruokite, jei nesat užprenumeravę mano kanalo. Tai paremsite mano fondą MBA2K17. Ir jo, vėl visiems sakau, iki kito sustikimo.